Artėjant gražiausiams metų šventėms, mieste vėl suklestės žaliaskarių prekyba. Dažniausiai tuo užsiima neklaipėdoje gyvenantys žmonės, kuriems į Uostamiestį tektų važiuoti vien norint susitvarkyti leidimus. Keliauti nebūtina, viską galima padaryti internetu, kaip ir norint gauti leidimus kitokiai veiklai. Naršyklės paieškos laukelėje surinkite www.klaipeda.lt. Tuomet atsidariusio puslapio viršuje pasirinkite verslui. Apačioje spauskite ikonėlę prekybos vietų žemėlapis. Dabar galite pagal dienas, pagal veiklos rūšį pasirinkti jūs dominančią veiklą ir laikotarpį. Žalia spalva – laisvos vietos, oranžinė – rezervuotos, raudona – užimtos. Renkatės veiklos rūšį, datas ir adresą su žalia spalva ir kairėje pateikti prašymą. Jungitės jums tinkamą prieigą, pridedate prašymą bei būtinus dokumentus pagal nustatytus veiksmo žingsnelius ir jums prekybos vieta pagal pasirinktas datas, veiklos rūšį ir laikotarpį bus rezervuota. Specialistas patikrins dokumentus, jei atitinka nustatytus reikalavimus bus patvirtinta, jei netitinka atmesta. Apie tai jūs būsite informuoti jūsų nurodytų elektroniniu paštu, todėl jį būtina įvesti pildant prašymą. Linkime, jog prekyba mūsų mieste jums puikiai sektųsi.